Nu kaip, jūs girdit mane? Aš suprantu, kad aš jums nusibuodau. Bet čia, sakau, ne taip nutikė, kad mes tą pirmą eterį neišsisaugojom. Dėl to, kad užmiršė paprastai paspausti įrašą. Ir kada mes visą jo viskas, kada mes išjungiame, supratom, kad nieko yra neįrašyta, taigi yra kaip yra. Ir dabar pradėsime vėl su jumis tą patį labai sunkią istoriją. Dabar į mailą neateis, ne, kol kas neateis, o gal ateis, aš paprašysiu. Slyšiš, tai mūsų iš jų na e-mail, Rozoslav, prosiu. Taip, tuoj dar mums išsiųsti e-mailus. Последнее в мейлере, последнее письмо, у них там эта группа их, инстамарафона группа называется. Geriau žiūrėt, tuo sekundę, porą sekundžių, minučių, sakykit, o čia yra visos, kas žiūrėjo iš pat ryto, ar yra jau naujų mergaičių prieš mokapytų? Čia žiūrėjau, nebuvo ryte, tik pradžią žiūrėjau, okei. Šiandienos pamoka, jinai yra labai sunki, kad suprasti visą tą istoriją, bet šiandienos pamoka yra labai, labai, labai reikalinga tam, kad suprasti visų mūsų pardavimų. Ir kad
kitaip iš vis pasižiūrėti į Instagramą. Garso problemas, dabar super, super, tuoj, nu, porą minučių mes atsiusiam ir tada mes pradedam. Gerai, jau visi mato, visi girdi, dabar aš žiūriu, kad darosi įrašas įjungtas, taigi galim pradėti. Gerai, pradedam mes vėl nuo tos pačios istorijos, koks yra Instagram kontentas. Pradėsim nuo pačio, kas dabar suveikia pats blogiausiai priimamas algoritmais, tai yra paprasta nuotrauka. Paprasta nuotrauka dabar Instagrame suveikia pats, nu, vat, blogiausias yra algoritmas ir blogiausiai rusų kalba vadinasi ranžirovanie. Taigi, lietuvių kalboje net nėra tokių žodžių. Esmė yra tame, kad Instagram algoritmas vat, būtent šitą dalyką priima patį, nu, pats blogiausiai. Taigi, vat, vieną nuotrauką, kokia jinai bebūtų, jinai gali pritraukti dėmesį, bet jeigu jūs planuojat, kde tai iš jų patum, kovoto bus, iš jų patum vykliučiu, aš mėjau. Vykliučiu zvuk. Taip, mergaitės, dabar visos, Živylė, jūs dabar girdit? Nes, man atrodo, pas jūs buvo, jūsų garsą girdėjau, tai va dabar girdit, viskas ok. Ok, super. Taigi, Instagram, jeigu jūs planuojat daugiau priimti savo sekėjų ir jūs nesat blogeris, kuris turi labai daug milijonų, tai vat nuotrauka viena, jinai yra ne pati arčiausias, ne pats geriausias kontentas. Ir dabar aš, kiekvienas mano žingsnis, vat kiekviena mano sekantį lūtį, tai bus viskas, kas priima geriau ir kiekvienas, aš pasakosiu jums apie kiekvieną kontentą, ką mes galim su jumis krauti į Instagramą. Taigi, video, nu, jūs žinot, kad video pats vienas taip pat egzistuoja Instagram'e, gali daryti ir nebūtina, kad tai video turi būti profesionaliai padaryta. Šiuo metu video kontentas yra daug geriau priimamas negu foto kontentas. Dabar vat, po mūsų eterio išeis mano postas. Jūs matysit, čia bus pas mane, Žana Nail, bus video kontentas. Jisai bus iš labai seno darbo. Šitas darbas padarytas mano mokinė prieš 3 ar 4 metus. Bet dabar aš jį apdirbau ir rytoj aš jums pasakosiu paslapčių, kaip dabar yra madinga redaguoti video. Kaip dabar pats, nu, vat, trendas būtent redagavimo. Arba jūs galėsit dar dabar, vat, po poros valandų pažiūrėti redagavimą šitą video, kas yra dabar aktualu. Toliau sekantis stories, ir aš jums jau sakiau, kad stories tai yra šiuo metu pats einamiausias instrumentas ir stories dabar žiūri labai daug žmonių. Pavyzdžiui, kiekvieną dieną pas mane būna tokių dienų, kada žiūri 400 žmonių, būdavo, pas mane dabar yra problema, aš jums pasakysiu kokią ir nepadarykit jūs, iš pat ryto nesakiau, nepadarykit jūs tokios klaidos, žiūrėkit, pas mane sekėjai, kuriuo aš pririnkau, jie yra, nu kažkur, nu gal 18 tūkstančių, jie yra visi ispanai. Ir kada mes balandį atvažiavom čia į Lietuvą, aš pradėjau stories daryti ne ispanų kalbą, lietuvių kalbą. Ir pas mane kažkada būdavo peržiūro stories, jie buvo kažkur 1000 per parą. Įsivaizduokit va tos peržiūros, tai yra 1000, tai yra labai labai daug iš mano 23 tūkstančių. Ir normaliai, kada pas jūs žiūri, nuo 10 iki 20% jūsų visų sekėjų peržiūrio yra stories. Tai kokia yra mano klaida? Čia, nu, aišku, čia yra gyvenimas, o ne klaida. Nedarykit taip, kad pas jūs dar kartą Instagram accountai, kurie turi keletą kalbų, jie negyvena. Čia yra reali situacija. Instamarafon.
Вот, вот эта база. Jie negyvena, reikia turėti dviejų atskirų profilių ir dirbti atskirai, jeigu jūs planuojate dirbti ant keletą kalbų. Ar supratot mane šitą dalyką? Nes čia yra daug mergaičių, kurie yra iš Anglijos ir pas jūs, pavyzdžiui, jūs vedat savo profilius, nu ten lietuvių kalba. Jeigu jūs vedat savo profilius lietuvių kalba, tai pas jūs ir jūs auditorija daugiausiai bus vis tiek lietuvių. Dabar yra, nu, vat man tai iš vis nesuprantamas dalykas, kam vesti Lietuvoj profilių anglų kalba. Tie dalykai man labai nedaeina, jeigu jūsų visą auditoriją, jeigu jūs darot nagus, ar jūs esat kosmetologas, kuris dirba tik su lietuviška auditorija, kam rašyti ant viršaus, nu, nežinau, ten nail technician ir taip toliau, nu, kam čia tokie dalykai. Jeigu pas mus yra profilis, kuris dirba su lietuviška auditorija, tai prašom daryti tada viską lietuviškai. Jeigu yra ten tarptautinės, kaip aš, pavyzdžiui, trenerė, aš savo būna, kad leidžiu, nes pas mane, mergaitė, žinokit, aš manau, kitokias norim tą kalbą rašom. Nu, taip, iš tikrųjų, vat, jo, taip, taip ir yra. Pas mane yra daug mokinių, kurie ateina ir kalba su manim angliškai. Man būna, kad aš ten porą žodžių rašau angliškai. Būna, bet vis tiek, aš dabar šiuo metu esu Lietuvoj, dirbu tik Lietuvos rinkai ir beveik nėra postų, matot, ispanų kalbą. Todėl pas mane ir išėjo tokia, toks nesusipratimas, kad tie mano 18 tūkstančių sekėjų, jie žiūri labai mano video kontentą, nes IGTV jie labai reaguoja, labai stipriai ir normaliai ten visi mano ryčiai, bet stories jie dabar nežiūri, nu, nes ten nėra ką žiūrėti. Todėl nedarykit tokios klaidos, jeigu jūs planuojat, pavyzdžiui, jūsų rinka yra ir lietuvių ir anglų, aš jūsų vietoj daryčiau tada dviejų profilių. Nu, vat, vat čia būtų mano toks patarimas. Arba jeigu jūs turit keletą savo užsiimimų, pavyzdžiui, aš asmeniškai užsiimu kuom dabar. Pas mane yra nagai, pas mane yra Instagram mokymai ir pas mane yra dar nekilnojamas turtas. Ir visi tie, visi tie dalykai, jie yra atskiri profiliai. Va, taip aš jums siūlau daryti. Jūs nepergyvenkit ir negalvokit, jūs tą auditoriją, kurią vis tiek jinai suranda jūsų ir mato jūsų kitos akauntus. Jis vis tiek jinai matys ir jūsų kitą užsiimimą, bet jūs tada galėsit nemiksuoti pas save jūsų profilę belenka rašyti ten. Ir sumiksuoti, aš blaksienas darau ir tą darau, įsia darau ir viską darau ir visą tuo pačiu metu. Nepavyksta tada normaliai parduoti. Geriau parduoti ir turėti savo, pavyzdžiui, pardavime keletą produktų. Nu, vat, Žana Nail, pavyzdžiui, pardavinėja produktus ir pardavinėja kursus. Kitų dalykų ten, ai, nu, ir dar ten tie competitionai, jėzau, kaip išversti, varžybos. Nu, vat, vat, bet viskas, kas susijęs su nagais. Nu, vat čia toks jums patarimas. Bet stories dar kartą, tai normaliai, kada žmonės žiūri kažkur 10-20%. Pas mus bus atskiras maratonas. Stories, tai yra labai sunkus dalykas. Ir kas jau matė mano rytinę visą tą istoriją, storiesę taip pat dabar šiuo metu taikoma pardavimų kanalas. Tai dabar, nu, sakau, mes dabar labai augam su visais tais dalykais, nu, ne tik aš, bet aš turiu omeny dabar visą pasaulį. Ir šiuo metu jau mes integruojam stories labai daug visokių dalykų. Taigi, sekantis maratonas bus apie stories. Stories žiūrim. Toliau, transliacijos live apie valandą laiką. Kaip aš jums sakiau, kodėl apie valandą, nes kai kuriems akauntams yra 40 minučių, kai kuriems duoda minutę 20, aš nežinau, nuo ko tai priklauso, bet taip realiai yra. Bandykit, žiūrėkit ir taip toliau. Toliau iš pat ryto man mergaitės sakydavo, aš labai atsiprašau, kad aš labai greitai, nes 2 valandos, tai yra labai mažai, kad visą duoti, visą tą, ką aš noriu jums papasakoti.
bus video įrašas dar kartą, jūs tada mane stabdysit ir galėsit rašytis normaliai. Dabar aš bandau įkrauti kuo daugiau informacijos jums, kad jūs kuo daugiau iš manęs nu, ištrauktų tų žinių. Gerai? Dabar žiūrėkit, taip, ką norėjau pasakyti, transliacija live. Iš pat ryto mergaitės man pasakė tokį dalyką, kad juos bijo daryti visokių live'ų. Mes kalbėjom iš pat ryto ir kitos mergaitės pasakė, ir aš jums sakau, jums reikia pradėti nuo mažų žingsnių link filmavimo pagaliau tų visų live. Žiūrėkit, maži žingsniai jūsų kokie galėtų būti. Jūs, pavyzdžiui, paimat ir filmuojat stories, ten yra 15 sekundžių, arba yra toksai instrumentas stories, vadinasi hands free, būtinai naudokit, stories yra hands free, kuris duoda jums nufilmuoti minutę laiko, labai patogus dalykas, aš visą laiką tik su tom hands free. Taigi, dar kartą, jūs pradedat žingsniais po trupučiuką, jūsų ta baimė, jinai išeis, jos nebebus, nes jūs po trupučiuką rodysi savo gyvenimą, galima per stories rodyti savo vaikų, galima labai daug dalykų rodyti, rodyti, kad jūs esat gyvas ir taip toliau. Ir stories, va šitas punktas, jums padės vėliau daryti laivus. Čia yra Justina. Tai yra mano pavyzdys, aš ją visą laiką sakau, nu, nes žinau, kad jinai yra čia. Gal yra ir kitos treneris, kurios jau praėjo šitą kursą, bet mes su ją pradėjom Ispanijoje daryti tokius mažus laivus. Jinai su manim asmeniškai pradėjo daryti laivus. Aišku, aš manau, aš esu tikra, kad jinai bijodavo pirmą kartą, bet po truputį laivai tai yra įgūdis. Tai yra lygiai taip pat, kaip išmokti, pavyzdžiui, skaičiuoti ten matematiką, išmokti ten naudoti kažkokią svetimą kalbą. Tai yra įgūdis, kurio galima išmokti. Taigi nebijokit, paimkit save į rankas ir galėsit tai nugalėti. Ir dar jums vienas dar dalykas, aš antrą kartą sakau, kad dabar esu profi, nulis baimės, kad kiti galvos. Nu va, tikrai, nu matot, aš nebijau, tai yra įgūdis. Aš netokia esu, netoks vat, žmogus, kad aš išeinu belenkur ir galiu papasakoti belenką. Ne, taip nėra. Tai yra treniravimas. Lygiai taip pat kaip ir nagų treniravimas, kaip ir kosmetologų treniravimas yra tam tikri pratimai. Pratimas tai yra storis. Jūsų pratimai. Toliau dar vienas dalykas. Sugalvokit, Justina su manim pradėjo draugauti prieš 3 ar 4 metus, todėl nu, žmogus auga ir šiuo metu jinai jau matau, kad jinai nu, kitam jau lygiai, negu mes pamatėm vis kitą. Gerai, sekantis dalykas, žiūrėkit, ką norėjau pasakyti. Labai svarbus dalykas. Man vėl iš pat ryto viena mergaitė parašė, kad mano dabar svajonė tai, kad atidarytų kabinetą. Bloga svajonė. Jūsų svajonė yra neteisyklinga. Jūsų kabinetas, kad jisai bus atidarytas, nu tai ir taip aišku, kad nu, vis tiek mes šitą dalyką išgyvensim. Vasarą tai tikrai mūsų atidarys. Nežinau, kas bus žiemą sekanti, bet vasarą atidarys ir nu, jau kažką mes su jumis veiksim. Jūsų kabinetas tai yra jūsų instrumentas pasiekti jūsų tikslų. Normalūs žmonės jie stato savo tikslų kažkokiu tokiu normaliu piniginiu ir eina ties tų tikslų. Tai jeigu jūs pastato savo tikslą, nu pavyzdžiui, norit jūs tos mašinos, labai daug kas nori mašinos, tai aš norit jūs mašinos, perkam, kad nusipirkti mašiną, jums reikia tapti meistras, kuris yra jau sekančio level, čia nebūtinai treneris, čia nebūtinai apie treniravimą, čia nebūtinai apie nagus, čia yra apie tai, kad kuo daugiau jūsų žmonės mato, kuo jūsų kontentas yra kokybiškesnis, tuo daugiau jums žmonės bus pasiruošę sumokėti.
kuo daugiau jūsų žmonės bus pasiruošę sumokėti, tai tegu vyras perka. Ne, man neperka vyras nieko. Mes kartu, mes kažkaip kitaip gyvenam, pas mus šeima viską darom mes kartu. Pinigų mes uždirbam kartu, viskas yra per pusę, viską mes, nu, mes kitaip mastom į tą visą dalyką. Žiūrėkit, taigi, kada jūs pastatot savo tą tikslą, baimė praeina. Vat realiai, baimė praeina. Todėl treniravimas, pirmas dalykas, tai yra storis. Treniruojam, vat, kad daryti live transliacijų. Ir antras mūsų dalykas, tai pastatyti savo piniginį tikslą. Norit būto, taip, jūsų instrumentas yra jūsų kabinetas, jūsų tikslas uždirbti ant būto. Norit mašinos, jūsų tikslas uždirbti ant mašinos. Visi mes skirtingai mastom, visi mes skirtingai gyvenam, mūsų tikslai yra labai skirtingi. Statykit labai savo didelių piniginių tikslų, kad pasiekti reikia išeiti iš komforto zonos. Tai 100% asmeniškai apie save aš jau labai seniai ne komforto zonai. Tai todėl aš nieko nebijau ir todėl darau stories ir darau laivus. Gerai, bet čia būt taip žmoniškai aš jums sakau, be būt tų trenerių, kurie ten sako, tau viskas bus gerai, tratatam ir splauna tau smegenis. Ne, nereikia niekur plauti smegenis, viskas bazuojasi visą laiką, tik tai pirmą ant įgūdžių, antrą ant tikslų. Nu ir viskas, ir tada darysi tų laivų. Dabar iš pat ryto buvo labai geras klausimas, ką galima rodyti nagų meistrams, kosmetologams, ką galima laivuose rodyti, ne treneriams. Treneriams tai aišku, ką rodyti. Man atrodo, taip laivuose, rodyti technikų ir pas tave jau ten ateina tavo studentai. O ką rodyti paprastiems meistrams? Jūsų tikslas parodyti dviejų dalykų. Jūsų tikslas parodyti arba prieš, nu, pavyzdžiui, buvo kažkokia liga ant odos, ant nagų, nesvarbu. Kosmetologai ant odos, kada jūs išgydot, pavyzdžiui, buvo raukšlės ir galite parodyti, kas buvo po. Ir va tas po, jūs drąsiai galite filmuoti laivus. Šalia jūsų turi būti pastovis stovas. Jisai yra labai pigus, aš jį nusipirkau 35 eurai. Nu, dėl to, kad mes dabar darom labai daug laivų, tai pas mane stovų yra daug. Bet jums užtenko vienas stovo už 35 eurus. Galit nusipirkti per internetą. Jisai yra selfie, kaip selfie lasda ta vadinasi. Ir taip pat stovas. Jisai būdavo pas mane pastovi ant mano stalo darbinio. Ir kada man reikia, aš op, ir įjungiu laivą ir parodau savo galutinį rezultatą. Nu, pavyzdžiui, kada tai galite jūs parodyti? Kada jūs jau lakuojat gelinį laką? Kada jūs jau darot dizainą? Jūs, jeigu galvojat, kad čia reikia tik treneriams, ne, taip nėra tiesa. Jeigu jūs savo klientams, jūsų sekėjams, tai yra būsimi jūsų klientai, parodysit laivose, jūs matysit, kad pas jūs užklausų bus daug daugiau jūsų procedūros, negu yra dabar. Išeikit iš tos naujo komforto zonos ir pradėkit daryti tuos laivus. O kosmetologams, man atrodo, kad yra dar paprasčiau. Kodėl aš jums čia pasakau apie kosmetologus? Todėl, kad čia yra viena mergaitė, aš mačiau, jinai turi spa, vadinasi, kažkaip spa apie Aipolsio oazė. Man atrodo, kad jūs kosmetologas, tai aš jums apie tuos kosmetologus pasakoju. Nu, bet vat ką aš pasakoju, iš tikrųjų galima pritaikyti, kaip prie bet kokios procedūros visas šitas kursas yra bet kokiam meistrui. Galima ir tatu parodyti tą galutinį rezultatą, eiti į laivą. Tatu galima ten, kada nuvalo su tokiom putom. Blakstienų, nu, daug yra tiemų, ką jūs galite parodyti per jūsų tuos laivus. Toliau, jeigu, pavyzdžiui, pas jūs, man asmeniškai nepatinka, kada meistrai arba tie patys kosmetologai parodo, kada jie atidaro kažkokiu ten bunkučiu ir, suprantat,
nu, vat, kad jūs suprastų mano, ką noriu pasakyti. Parodot, su kokiom jūs ten priemonėm dirbat. Nu, tai nėra įdomu. Paprastam žmogui jūsų profesionalus tie dalykai, jie nėra įdomus. Jūs parodykit rezultatų, ką jūs mokat. Kosmetologas, parodykit masažą veidui. Parodykit, kaip teisiklingai nuvalyti, pavyzdžiui, makijažą, kad reikia naudoti ten masažo visokių linijų. Parodykit, vat, pavyzdžiui, aš egzistuoja, kaip ten vanduo vadinasi, kuris nuvalo makijažą. Vat pavyzdžiui, aš iki šiol dabar nebežinau, ar reikia nuvalyti tą vandenį, perku iš L'Oreal'io vanduo kažkaip, blin, užmiršau ir rusų, ir bet kokia kalba, nu esmė. Aš iki šiol dabar nežinau, va, micelarinis tas, micelinis vanduo, jo, esmė, nežinau iki dabar, ar reikia jį nuvalyti su vandeniu, ar nereikia. Reikia plauti, ar nereikia. Tie labai daug žmonių tai nežino, nes reklama tai nerodo. Parodykit, kad jūs esat profas. Parodykit, kaip reikia teisiklingai, pavyzdžiui, net nuimti gelinį laką. Parodykit rankų masažą. Nu, vat, aš turiu... Šiaips nebūtina. Neesmė, mes dabar ne apie tai kalbam. Mes kalbam apie tai, kad jūs turit begalybę temų, kokių jūs galit parodyti savo klientams. Jūs net galit mane paskui bus įrašą sustabdyti ir surašyti savo pirmas, antras, trečias, ką aš galiu parodyti savo klientams. Ir labai daug meistų, sakau, rodo priemonių. Nu, kam jie tos priemonės? Jeigu jūsų klientai nesupranta, kad jūs dirbate ten su tom rubber bazėm, kuom jos yra ypatingos, tai dzin, jiems tai neįdomu. Galima, pavyzdžiui, parodyti, kad nuaugimas nuo tamsaus lako matosi po 2 savaičių, o nuaugimas nuo šviesaus lako arba nuo bazės matosi po 3 savaičių, jau yra kažkokia nauda. Gerai, supratot, aš manau, pliusiukus man pastatykit, kas suprato, ką rodyti per transliacijas. Rezultatų. Pamokos turi, taip, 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 galit, jo, kelti, jo, drąsiai. Gerai. Jūsų tikslas yra rezultatas. Dabar mane vyras mano išjungia, mano kamerą, bet aš realiai tokia dabar emocinga, aš noriu taip papasakot, kad jūs tai pradėtum daryti. Gerai, varom toliau. Galerijos. Galerijos čia, kada mes su jų surankytėm, su jumis vartom ir žiūrim ten. Ne vieną nutraukytę, ten gali būti daug nutraukyčių. Galerijos gali būti nuotraukų galerijos gali būti nuotraukų ir video, ir atskirai video. Šiuo metu Instagramas priima, bombinė, ryte buvo mažiau, nu jo, ryte jo, gerai, varo toliau. Žiūrėkit, galerijos, tai vat Instagramas, jisai daugiau priima galerijų negu vieną nuotrauką. Nedėkit po vieną nuotrauką, įdėkit jų keletą. Rytoj pas mus bus pamoka, būtent praktikinė, kada mes su jumis dėsime prisetus, kada mes dėsim kaukytės, darysim storiesų, realiai rodysiu, nes labai daug mergaičių, kuriems yra Instagramas pilnai tamsus miškas. Aš suprantu, kad mes negalėsim rytoj panaudoti visų Instagram instrumentų, ką jisai turi, bet pusę tikrai parodysiu ir mes galėsim pradėti su jumis sprogti Instagram'e. Varom toliau. Galerijos. Taigi, dar kartą, galerijų privalumas yra geresnis negu pačios vienos nuotraukos. Toliau, video. Video. Nu, va čia yra surašyta postas iki 60 minučių, sekundžių. Toliau reelsai, va čia neteisiklingai, čia turi būti 30 sekundžių. IGTV 10-15 minučių ir man su prisitės kosmosas savo stiliaus. Gerai, parodysiu rytoj, ką aš naudoju, ir, nes man taip pat nusibodo. Tie prisetai man taip pat nusibodo, aš jau suradau ir viskas, aš jau sustojau. Nes, nu, nei, misija neįma, nu, jų ir egzistuoja daug, aš parodysiu paprastą būdą,
kaip aš tai darau ir viskas. Ir jums bus daug paprasčiau. Žiūrėkit, dar atkreipkite dėmesį tokį dalyką. Aš jį net nežinau. Gerai. Rytoj krausim, rytoj paruoškit rankytės. Ir pasistengkit rytoj žiūrėti laivą per kompą, kad pas jūs rankytės būtų matytų telefoną. Tada bus daug paprasčiau. Atkreipkit dėmesį, kad IGTV po live transliacijos, kurias galit palikti, taip live transliacija IGTV, tai gali būti apie valandą. IGTV, kuris įkrautas į Instagramą, tai kažkur 10-15 minučių. Kodėl aš tiksliai nežinau kiek? Nes realiai man labai skirtingai visą laiką duoda. Daugiausiai, ką man davė įkrauti, tai buvo 13 minučių. Vat tiksliai to laiko, kiek jisai duoda, nu, aš iki šiol nežinau, kažkodėl taip. Nu va, toliau, kontentas, tai yra IGTV, kaip aš jiems sakiau, iš kur IGTV atsiranda video, tai arba laivai, arba paprasti postai. Taip pat rytoj reikia neužmiršti papasakoti apie šitą IGTV, kad jisai atrodytų gražiau. Ir reelsai, mūsų reelsai, taip. Reelsai šiuo metu tai yra konkurentas, kaip aš jums sakiau, konkurentas su TikTokais. Ir reelsas yra aфиgenas instrumentas, nes šitas kontentas yra įdomus, jisai labai yra greitas ir šiuo metu labai yra žiūrimas. Taigi, va, čia yra palei mūsų visą situaciją, einam nuo pačio mažiausio ir daeinam iki pačio geriausio, kas duoda dabar apžiūrų. Tai duoda dabar apžiūrų IGTV ir reelsai. Toliau važiuojam, kaip veikia protingas Insta algoritmas. Aš manau, kad jūs pastebėjot, kad jūs matot, jūs sekat kažką, bet jūs ne visada matot jų postų. Dabar aš jums papasakosiu tokį dalyką, kas girdėjo iš pat ryto, tas jau žino, kad Instagram'e veikia protingas algoritmas, kuris bazuojasi, čia yra kompiuteris, kuris bazuojasi ant jūsų interesų. Taip, įrašų tvarka priklauso nuo to, kaip mes bendraujame su paskyromis. Paimsim jūsų, pavyzdžiui, aš vėl jums kaip ir ryte papasakosiu ant savo profilio. Pavyzdžiui, jūs stebit Žaną Nail. Nu, pavyzdžiui, jūs ją stebit, super. Jūs galit ką padaryti su ta Žana. Padaryti bet kokiam postui patinka, išsaugoti šitą postą, komentuoti, siūsti kitiems vartotojams tiesioginius eterius, ten dar va, toks smigdukas yra. Toliau, jūs galite aplankyti profilį ir paprastai pasižiūrėti, kas ten vyksta. Toliau, jūs galite reaguoti į istorijas. Kas žino, ten istorijose yra klausimynai visokie, ten galima, nu, ten labai daug yra instrumentų gerų, ką jūs galite naudoti storyse. Tai vat bet koks atsakymas, jisai vat įeina į šitą mūsų dalyką. Ir toliau direktai. Tai vat pavyzdžiui, nežinau, Laura, jinai stebi mano profilį ir daro bet kokį veiksmą, iš visų šitų, ką aš čia įvardinau. Todėl Laura matys 100% mano postų. Būtent todėl, kad jinai bendrauja su manim ir daro kažkokių veiksmų su mano profiliu. Jeigu Laura mėnesį nežiūrėsi mano postus, niekaip nereaguos iš vis. Nu, nieko, nei bus nei laikų, nei komentų, nieko. Tai Laura jau nematys mano postų. Ir nesvarbu, kad jinai mane seka. Ar tas dalykas yra suprantamas? Statykit pliusukų. Kaip veikia mūsų protingas algoritmas Instagram? Man reikia pliusukų arba minusiukų. Pliusiukai, minusiukai, supratom. Aha. Kam aš jums šitą visą dalyką pasakoju? Jūsų užduotis, jeigu jūs norit aukti,
Instagram'e kaip blogeris. Jūsų užduotis yra stimuliavimas jūsų auditorijos padaryti bet kokį veiksmą. Todėl jūs matot, kada yra dideli blogeriai, jie ten klausia, prašo išsaugoti, kas dar padėk man, nu ten belenką galima surašyti, tam, kad pastimuliuoti jūsų, nu jūsų kaip vartotojo, padaryti bet kokį veiksmą. Toliau išvados. Instagram neslipia jokių įrašų, o tik keičia jų rodymo tvarką. Jisai niekur jų neslipo. Jisai tik tai nerodo tų postų, nu, nes jums neįdomu, jūs nesekat, nieko nedarot, nu, reiškia, jums neįdomu, jisai jums ir nerodo. Kodėl taip atsitiko? Prieš dar 4 metus protingo algoritmo šito nebuvo. Ir visi, kas buvo labai ten didelis, norėjo padaryti didelį verslą, sėdėjo ir kas pusės valandos dedavo visokių skelbimų. Vartotojams nusibodo žiūrės skelbimų. Jie pradėjo masiškai vartotojo daryti, nenori matyti šito kontento. Nenori, nu, jūs žinot, jūs galit ant posto paspausti, kad šitas kontentas yra nepriimtinas ir taip toliau. Ir Instagram, nu, vat jų, kas dirba ten patys smegenės, jie sugalvoja vat tokį dalyką. Toks pat algoritmas veikia ir Facebook'e. Jūs matot tik tas, tą, ką jūs norit iš tikrųjų matyti. Ir lygiai tą patį daro jūsų sekėjai. Todėl va čia pykti ant Instagramo, kad jisai yra, nu, toks blogas, ne, tame yra iš tikrųjų logika, jinai va tokia yra. Ir jeigu jūsų kontentas yra nebeįdomus, nu, tada pirk reklamą, nu, ką čia nori rodyt, pirk reklamą. Vat, tai dabar veikia va taip. Toliau, jei esate prenumeravę, nu, seka daug sekėjų, jūs, taip, ką aš čia noriu, taip toli. Toliau, jeigu, va, čia yra įdomus dalykas, jeigu jūs ten sekat, nu, nežinau, 10 tūkstančių žmonių, įmanoma tik 7 tūkstančių, tai jūs nematysit jų visų postų, jūs nedainat taip toli, dėl to, kad Instagram, nu, būt pavyzdžiui, Žana įdėjo postą, paskui Justina įdėjo postą, paskui dar kažkas įdėjo postą, o jums labiausiai yra įdomu Justina. Tai pirmas, Instagramas parodys Justina, paskui parodys Žana, o paskui visų kitų. Tai jums nusibos realiai važiuoti į apačią, kad pamatyti tų visų postų. Ir nėra blogas Instagramas, ir nėra blogas Facebookas, tai yra viskas logiškai. Ir taip iš tikrųjų ir turėjo būti, ir taip turėjo, kad mes nematytum tiek daug reklamos, kurią mes matėm realiai nemokam. Toliau, pavyzdžiui, paskyra, su kuria dažnai susirašinėjate direkt, įrašai bus vieni pirmųjų jūsų Instagram'e. Nu, čia tas pats, ką aš jums ir sakiau. Net jeigu turinys yra blogas, net jeigu, pavyzdžiui, Žana daro blogą turinį, nu, blogas yra vizualas, bet jūs jai rašyt, jūs vis tiek pamatysit postų. Be to, Instagram atsižvelgia į jūsų interesus. Pavyzdžiui, jūs kažką ieškojat palei hashtagus. Nu, nežinau, nauji dizainai, viršutinės formas dabar ieško. Tai, Instagramas sekantį kartą, jisai ten, kur yra pas jūs paprasta paieška, jisai jums paprastai nemokamai pasiūlis tokių postų. Todėl išvada yra tokia, kad mes, kaip vartotojai, mes matom tą turinį, kurį mes uždirbam, kurį mes norim realiai matyti. Ar tas dalykas yra suprantamas ir atrašykit, ar jūs suprantat, kodėl aš tai pasakoju, kai ieškai ko nors Google pradeda rodyti. Taip, tai vadinasi targetingas, kada reklama yra tikslinė ir taip įmonės uždirba, taip. Taip, tai yra visiškai tiesa, ta pati istorija yra
Realiai užknisa. Nu, nebeieškosi sekantį kartą Google ir paskui nebematysi jau po kažkiek laiko. Ten duodama yra apie 2 savaites ir jie išnyksta tie tos reklamos. Kaip interesą, nu taip, tie protingai algoritmai veikia. Jo, va taip. Gerai, ar suprantat jūs, kam aš jums tai pasakau? Aš jums tai pasakau, kad jūs, kada norit augti kaip blogeris, jūsų užduotis yra va čia, jūsų tikslas yra čia. Todėl jūsų postai ir turi būti labai įdomus. Dabar va čia apie mano 10 kaip daugiau. Yra dar toksai dalykas, kad Instagramas, vat jūs įdedat postą naują ir Instagramas, tuoj papasakosiu dar apie 10 minučių, jisai parodo kažkur apie 10% jūsų sekėjų. Nu, vat pavyzdžiui, mane ten seka 1000, tai jisai parodys, nu, 100 žmonių pamatys šitą postą. Jeigu Instagramas supranta, kad tiems 100 žmonių yra įdomu, buvo kažkoks veiksmas, nors nuo 10% nuo to 100, nors 10 laikų, jisai dar parodo dar 10%. Ir taip suveikia visas tas algoritmas. Todėl mes galim dabar pasakyti, kad mūsų ryčiai Instagram'e yra daugiau suspausti. Ir tai yra visiškai tiesa. Nes ko įdomesnis yra kontentas, to daugiau žmonių pamatys jūsų kontentą. Ar tas dalykas yra suprantamas, pliusiukai, minusiukai? Jeigu nesuprantat, rašykit plius, minus, ką norit. Ir mes toliau su jumis plius. Aha. Super. Gerai. Kaip mes galim kovoti ir padaryti? Nu, vat prisiminam, kad parodė tik tai 10%, kaip daugiau išspausti iš mūsų Instagramą, ką mums padaryti. Tik tai kokybiškas turinys duoda normalesnių ryčių. Galit savo pažymėti, ryte pasakoju, kartuoju. Egzistuoja labai daug tipų blogų. Pavyzdžiui, pirmas tipas blogų tai yra profesionalus blogai. Nu, pavyzdžiui, pas mane yra Žana Nail, kurie rašo apie nagus, tai yra profesionalus blogas. Paprastam žmogui šitas blogas yra neįdomus. Jisai įdomus yra tik meistrams. Pavyzdžiui, jūsų blogas apie nagus, jisai įdomus yra tik jūsų klientams. Jisai tik tai taip pat yra profesionalus. O pavyzdžiui, jeigu mes paimsim mūsų didelių blogerių, tai Sigil 777, neaiškus per naktį, LT krenta, tik story idėjo, vėl kyla, neišbūna pastovus ryčiai, iš vis Instagramas su tai žaidžia ir gali net nekreipti į tai dėmesį. Filmuok savo stories ir vis tiek pasieksi savo tikslą. Nereaguojam į tai. Dabar Instagramas žaidžia labai daug su savo ryčiais būtent storyse. Nes aš prisimenu, vieną naktį pas mane buvo 3000 peržiūrų. 3000 ateinu, žiūriu, oh my god, kaip gali būti. Paskui sekantį dieną žiūriu, 100. Ten, kada yra atnaujinimai, jūs nereaguokit piktai labai tą Instagramą. Jie daro atnaujinimų. Gali būti kažkokių klaidų. Tai yra normali situacija dėl to, kad Instagramui, aš neįsivaizduoju, kiek ten žmonių dirba, bet jų dirba yra labai daug. Instagramas visas padalintas į, kaip ir Facebookas, į kažkokius padalinius, kurie dirba su tam tikra problema. Paskui jie sujungia ir gali būti kažkokių klaidų. Tai yra normali situacija. Reikia vidurkį žiūrėti. Taip, ką aš pasakau, aš mešau. Kokybiškas turinės, profesionalus blogai. Paimsim lifestyle blogus, tai vat aš jums tą Sigil, Bunkė, kas ten, jų yra keletą, pas mus jų nėra tiek daug, kaip Rusijoje ten ir taip toliau, bet ten yra pilnas lifestyle'as.
Mergaitės, aš jūsų vat, asmeniškai jums sakau, lifestyle'as tai yra labai geras dalykas, bet jisai reikalauja labai daug pinigų ir investavimo. Kada lifestyle'as sujungtas yra su profesionalumu, tai yra labai geras dalykas, jisai duoda labai gerų ryčių. Kada lifestyle'as sujungtas su profesionalumu. Yra kažkokios ten fotosesijos ir taip toliau. Bet į tai reikia labai daug investuoti. Labai daug, ne tik piniginių atžvilgių, bet ir dar atžvilgių savo laiko. Tos fotosesijos, nu, vat aš kaip prisimenu, man padaryti vieną fotosesiją, vienos dienos neužtenka. Dar, nu, realiai, čia yra labai didelis darbas. Ką aš norėjau pasakyti, todėl jūs tų ryčių, kurie turi lifestyle blogeriai ir kurių turim mes profesionalus blogeriai, jūs jų net negalit kartu lyginti. Čia yra misija neįmanoma. Paimsim, pavyzdžiui, jeigu dabar Žana įskris į Dubai ir pradės save fotkinti Dubajuose, tai taip pat mano ryčiai bus daug geresni, negu buvo prieš tai. Nes aš parodysiu, kokią aš aфиgeną, aš dabar esu Dubajuose ir aš esu labai graži. Bet tai dar kartą sakau, tai yra labai didelė investicija. Jeigu jūs tam pasiruošite, tai yra geras dalykas. Bet iš tikrųjų įmanoma pasiekti tikslų, turėti pardavimų ir be šitų lifestyle tokių labai brangių dalykų. Tai nėra blogai. Aš jums sakau tik tai, kad tai yra labai didelė investicija. Ir jeigu jūsų paskiros tikslas pritraukti būtent klienčių, jums lifestyle to beveik nereikia. Jūsų užduotis lifestyle yra iki 10%. Parodyti jūsų šeimą ir taip toliau, kad jūs esat gyvas žmogus. Ar supratot apie lifestyle? Todėl nežiūrėkit, nu, okei, aš žiūriu, vat, nu, aš stebiu, man įdomu, aš stebiu lietuviškų visokių blogerių, stebiu Sigiu asmeniškai, nu, man įdomu. Dabar jinai išskrydė į Dubai ir ten yra kosmosas, kiek yra daug laikų. Ar suprantat, ką aš turiu omeny? Tai nėra blogai, tai yra labai gerai. Tik tai mūsų tikslas iš mūsų paskirų labai yra skirtingas. Jinai yra lifestyle, mes esam profesionalai. Jeigu jūs nusprendžiat būti lifestyle, tai yra kitas dalykas. Toliau, kokybiškas turinės. Turim šitą dalyką. Naudokite visą laiką abonentų aktyvavimo mechaniką. Kas tai gali būti? Tai gali būti konkursai, žaidimai ir taip toliau. Dar kartą jums sakau, jūs matėt, kada paskiros jūsų stimuliuoja kažką padaryti. Tai gali būti padėk man atsakyti ten kažkokį klausimą, skelbia konkursą, žaidimas, interaktyvas ir taip toliau. Tai yra aktyvavimo mechanika. Todėl naudojam šitą dalyką, pritraukiam daugiau sekėjų ir daugiau veiksmų, tą, ką mes kalbėjom vat būtent čia, apie veiksmus. Toliau. Kraukite daugiau vaizdo įrašų, ne nuotraukų. Nors vaizdo įrašai nedaro 100% apžiūros, bet gera proga pritraukti sekėjų dėmesį. Ir tam nebūtina filmuoti profesionaliai vaizdo medžiagą. Pakanka trumpo gyvenimo būdo ir net bumerango. Man žiauriai patinka bumerangai, kada mes dildžiuojam, krenta dulkės, afigenai tai atrodo, arba bumerangas, kada jūs tepat topą ir jūsų dizainas blizga. Žiauriai gražiai atrodo. Kosmetologai. Tai gali būti masažo judesis, tai gali būti odos švietėjimas, kada jūs, pavyzdžiui, nuvalot kaukę, arba dabar yra tokios kaukės, kurios yra kaip guminės. Jūs jų nuimat, nu, afigenai, va tas dalykas, va pats veiksmas. Kuo daugiau yra veiksmo jūsų paskiroj, tuo daugiau apžiūrų jūs pritraukėt.
Reguliariai skelbkite istorijas. Istorijų publikavimo dažnumas nėra susijęs su Instagram reitingais, bet istorijų turinys žiūrimas dažniau dabar 2021. Kartu išeina jums tą patį, kad dabar yra istorijų metas. Aš jums nesakau, kad nereikia dėtis postų. Jūsų paskyra turi aukti organiškai. Ten turi būti ir video, ir postų, ir nuotraukų, ir storiesų, ir reels, ir taip toliau. Instagram tai yra darbas. Jūs negalvokit, kad tie blogeriai, kurie parodo jums lifestyle, jie nedirba. Jie dirba. Ten yra labai sunkus darbas, tai reikia padaryti gerą nuotrauką ir tai, nu tikrai, tai yra darbas. Taip. Toliau, laivai. Taip kaip ir istorijas, tiesioginės transliacijas nėra susijęs su paskyros reitingavimu, bet kai pradedame laivus, jūsų follower gauna tokią saldainiuką iš jūsų. Jie gauna pranešimą apie transliacijos pradžią. Ar jūs pastebėjot, kad ne vienas kitas instrumentas neturi papildomai va tokį pranešimą? Tik laivai. Todėl tai yra gera proga priminti apie save, kad jūs egzistuojat. Ir jeigu jūs matot, kad jūsų ryčiai yra labai sumažėjo, taip jūsų statistikoje žiūrėkit ir padarykit laivą, matysit, kad ryčiai čiučiut vis tiek auks. Važiuojam toliau. Kas dar? Skelbkite dažniau. Optimalus iki 3 postų per dieną. Iki 3 postų. Aš jums nesakau, kad jūs privalot ten sėdėti naktimis ir žaisti tom Instagram'e. Aš tai taip pat puikiai suprantu, nes Instagram'as yra darbas, o mes visi su jumis pavargstam ir mes visi norim pailsėti. Normaliai, iš mano pusės, ką aš jums galiu pasakyti, kad viskas būtų pas jūs normaliai, jums reikia dėti, pavyzdžiui, per savaitę užtenka 5 postų. Ir jūs man vis tiek pasakysit, kad čia yra daug. Tai yra tikrai daug. Taigi, vat, paimkit savo tokią statistiką, užsirašykit, kad nu, nors 5 postų ir jums užteks padaryti jūsų pardavimus. Gerai, sekantis. Skelbkite, kai sekėjai yra prisijungę. Taip. Skelbkite tomis valandomis, kai turite daugiausiai sekėjų online. Taip, jūs padidinate savo galimybę pasiekti gerą pasiekiamumą. Kaip tai veikia? Kai daro workbook, vien darbai neįdomiai. Ką reiškia workbook, nesupratau. Turit omeny, kada yra blogas, kaip vizitinė kortelė, kada yra ten tik nuotraukos, tai žiauriai yra neįdomu. Aš jums ir sakau, tos paskyros jos neauga ir jie niekada nepriaugs. Darbų knyga, aš vakar apie tai pasakojau, kad egzistuoja blogai, kur yra tik tai darbai, jinai vadinasi vizitinė kortelė, kada jūs ten dedat, pavyzdžiui, tik tai savo tvarkaraščius ir savo darbus nuotraukus. Tai yra žiauriai neįdomu ir jūs kaip blogas, nu, tikrai neauksit. Tik tai, va tie visi dalykai, va toksai darbas duoda jums augimui. Pavyzdžiui, ką aš jums galiu pasakyti apie save. Pas mane, nu vėl sakau, aš kaip pavyzdys galiu kai ką papasakot, bet pas mane tie 23 ir 700 sekėjų, 23 700, jau yra seniai. Su manim yra dabar problema. Dėl to, kad pas mane yra ispanai, kurie išeina iš mano profilio, jiems yra neįdomu, nes aš rašau lietuvių kalbą. Ir daug sekėjų ateina lietuvių kalba. Tai va, aš tą skaičių laikau realiai, jeigu
Jeigu aš būčiau Ispanijoje, aš aukčiau. Kiekvieną mėnesį pas mane ateitum nuo 5% sekėjų, nuo mano visos auditorijos. Pas mane kiekvieną dieną ateina, nu, mažiausiai 10 sekėjų, mažiausiai. Būtent lietuvių kalbos sekėjų, su lietuvių kalba. Dėl to, kad yra kontentas, jisai turi būti įdomus, taškas. Ne dėl to, kad aš esu aфиgena, vapšiai ne aфиgena, labai paprasta. Dėl to, kad aš duodu kontentą, aš dirbu su to kontentu ir daug laiko praleidžiu būtent su to kontentu. Gerai, varom toliau. Kaip tai veikia? Mes dabar su jumis kalbam apie laiką. Taip, jei po paskelbimo, aha, žiūrėkit, kaip tai veikia. Sukurkit savo keletą paskyrų. Instagramas dabar prieš tai jisai duodavo mums padaryti tik tai, man atrodo, 5 paskyros. Dabar jisai duoda, man atrodo, begalybė. Aš jau 7 ar 6 turiu, daug. Esmė tame, kad Instagram algoritmui svarbu yra 10 minučių. Jūs skelbėt postą, paskui einat iš kitų paskyrų ir duodat keletą laikų, nu, iš kitų paskyrų. Tai padės jūsų naujam postui ir Instagram algoritmui suprasti, kad jūsų postas yra įdomus. Svarbu 10 minučių. Atkreipkite tai dėmesį ir jūs pamatysit, kad jūsų ryčiai didės. Labai paprastas dalykas. Galima turėti keletą lievų vapšie paskirų, kur jūs nieko nedarot, tik tai tam, kad didinti savo ryčių. Dabar yra laikai paslėpti, tai nieks ir nematys, kad jūs tai darot. Esmė yra būtent didinti būtent ryčiai. Ryč čia yra apžiūros. Dėl like greičio tavo postas eina į gerą reitingą. Toliau vėl kalbam su jumis apie valandas. Tai yra bendra Instagram statistika. Atsiprašau, kad rusų kalba, nu, sakau, neturiu laiko, aš jau versti, aš jums dabar greitai išversiu. Čia yra followers online. Čia yra žmonės, kurie yra online. Čia yra pirmadienis, antradienis, trečiadienis, ketvirtadienis, penktadienis, šeštadienis, sekmadienis. O čia yra valandos. 0 čia 12, 1, 2 čia yra sekėjai. Tai vat pažiūrėkit, tai buvo ištraukta iš labai didelio blogo. Nu, kažkoks didelis akauntas davė tokią savo statistiką. Ir dabar mes galime atkreipti dėmesį, kad šitą statistiką, pavyzdžiui, pirmadienį, žiūrim, 10 ryte pas mus pradeda didėti sekėjų online. Taip, paskui pas daugiausiai jų yra, žiūrėkit, 18.00. Ir vat palei šitą visą nutraukytę galit padaryti, jūs galit lygiai taip pat pradėti skelbti ir orientuotis į šitą dalyką. Matot, kad sekmadienį ir šeštadienį trupučiuką nuvažiuoja, nes žmonės miega. Matot, taip? Ir sekmadienį, pavyzdžiui, taip pat 10 vakare jau žmonės nebežiūri į Instagramą, jie žiūri kažkokius serialus. Kur jūs pradedat, pavyzdžiui, skelbti iš šitos lentynos mano, paskui jūs paimat jūsų telefoną, ten paspaudžiat insights, paskui jūs paspaudžiat jūsų auditoriją, einat į pačią apačią, ir matot jūsų laiką, jūsų auditorijas, kada daugiausiai aktyvi jūsų auditorija. Daugiausiai Lietuvoje, ką mes atsiprašau, ką mes matėm, tai buvo 9 vakare, 8-9 vakare. Aš puikiai suprantu, kad yra sunku atsisėsti 9 vakarą ir dar prirašyti postus.
Ruoškit, paimkit, įkraukit savo programėlės. Pavyzdžiui, Samsung Note'as turi programėlę, vadinasi Notes. Įkraukit savo kažkokias programėlės, kurie duoda jums rašyti, nu, Word dokumentus kažkokias, kurie duoda jums rašyti kažkokių postų, ruošti. Jūs jų ruošiat, pavyzdžiui, kada jūs esat laisva, o vakarais jūs jų galit paskelbti. Tada jūs pilnai atitiksit vat, tam grafikui ir jums bus daug paprasčiau. Taigi darykit kaip namų darbus ir galėsit visą tą dalyką padaryti. Ketvirtadienį mes su jumis turim content planą. Tai yra dar vienas toksai įdomus dalykas, kuris padės jums skelbti jūsų įrašus. Taip, dar mergaitės, statistika. Čia aš papasakau ką tik. Postai. Postai, sekundę, aš dabar noriu atkreipti dėmesį apie projektą jums papasakoti. Projektas. Taip, statistika. Papasakoju postai. Rytoj mes su jumis dirbsim su vizualu. Taip, mūsų postas, atsiprašau, va žiūrėkit čia, jisai padarytas, va čia yra skrinšotas iš Instagram, jisai padarytas yra iš nuotraukos ir pačio teksto. Šiandien mes su jumis dirbam su tekstu ir kaip aš jums jau iš pat ryto sakiau, šitas kursas turėjo būti kažkur 5-7 dienas, bet kiekvieną dieną po 8 valandos. Aš pabandžiau tai padaryti, bet nieks nesirašė. Dėl to, kad šiuo metu neegzistuoja Instagram rinkos ir neegzistuoja Instagram normalių kursų. Jų paprastai nėra. Kaip aš žinau, tik tai yra viena trenerė, kurie pasakoja apie Instagram ir man atrodo, nu, pusė yra tai, ką aš pasakau, pusė ne tai, tai nėra rinkos. Kada Lietuvoje atsiras labai daug trenerių, atsiras ta rinka, tada jau galėsiu daryti tokių kursų. Šiuo metu aš esu viena iš pirmųjų, kas tai daro, ir todėl man tenka formuoti ir daryti šitą rinką. Todėl ir nesirašau šitą kursą. Todėl aš sugalvoju, pasidėjau, nu, jeigu pas mus žiūri normaliai apie nagus maratonus, tai tada gal ir pažiūrės normaliai apie Instagram. Todėl viską suspaudžiau labai stipriai, labai nukarpiau informaciją tam, kad duoti, kad jūs suprastum, ar jums to reikia ar nereikia, ir padariau, sudariau šitą kursą. Aišku, jūs labai, viskas yra taip, nu, mažai yra informacijos. Jos nėra tiek daug, kiek norisi duoti. Bet mes su jumis, sakau, pradedam dirbti ir pradedam, žiūrėkit, postai. Postai, tai jie, nu, vat mes apie tekstus, tai yra pavadinimas, įvadas ir pagrindinė dalis ir išvados. Postas visą laiką turi turėti va tokį turinį ir turi turėti tokią struktūrą. Atkreipkit dėmesį, aš esu tikra, kad jūs matėt, pavyzdžiui, postus labai gražiai rašo Dovilė Mat, aš gražiai rašau postus, labai atsiprašau už savo lietuvių kalbą, kas Justina jau pradėjo rašyti. Mes visos rašom su tokia struktūra ir jums taip pat tai teks daryti, nes tik tada mūsų smegenės priima šitą informaciją. Todėl jums reikia užsirašyti ir adaptuoti visų jūsų postus, daryti vat, palei šitą struktūrą. Toliau, visų mūsų postų, visų mūsų įrašų galima padalyti į tris variantus, ką galima padaryti iš vis, apie ką galima rašyti. Pardavimo įrašai, tai ką jūs beveik nieks nedarot, o darau aš ir parduodu, o jūs neparduodat. Ir ką jums reikia išmokti daryti. Pirmas variantas, pirmas mūsų tipas, tai yra pardavimo įrašai. Taip, tai pagrindinės verslo profilio instrumentas, kuris parduoda. Pažymėkit savo, kad pardavimo įrašų turi būti nuo 5 iki 10%. 10 čia yra
daugiausiai, ką jūs galite, visų jūsų 100% postų. Ką aš turiu omeny 100 postų? 100 procentų, tai pavyzdžiui, jūsų content planas sudaro 23 dienas per mėnesį, jūs dalinat, kad tai yra 100 procentų ir 10 procentų jūsų turi užimti jūsų pardavimų postai. Asmeniškai aš darau kas savaitę pardavimų postą. Kas savaitę. Po vieną ar po du darau pardavimą, man užtenka ir pardavimai, nu, jie eina. Toliau žiūrėkit. Įrašo tikslas parduoti produktą ar paslaugą. Šitą instrumentą gali naudoti bet koks blogeris, nesvarbu, ar jisai pardavinėja produktas, paslaugas, belenka. Taigi, galima parduoti bet kokią savo paslaugą, servisą ir taip toliau. Toliau, paprasčiausias būdas sukurti pardavimo kanalą, tai yra formulės naudojimas poste. Pavadinime reikia atkreipti dėmesį. Aš jums realiai pasakoju vat, tą patį istoriją, vat, šitą struktūrą. Tik tai, žiūrėkit, aš jums dabar pasakoju ir adaptuoju į pardavimą. Antrašė, pavadinimas. Jūs turite atkreipti dėmesį. Nu, nežinau, kaip mes galim čia va, su jumis atkreipti dėmesį. Pavyzdžiui, kokių yra instrumentų? Tai gali būti šokiravimas kažkoks, taip, kažkokia provokacija, bet labai daug žmonių bijo provokacijos, taip. Tai gali būti kažkokia kitaip aprašyti. Nu, vat, nu, pavyzdžiui, ką man dabar paimti. Iš pat ryto atėjo mintis, dabar išėjo. Nes aš dabar, ką aš parašiau postą, vat dabar, ką aš paleisiu, tai yra šokiravimas. Ten aš rašau apie užpakalius. Taip, nu, pavyzdžiui, paimsim. Atstumsim šoką, paimsim šlikštų ar nuobodų. Jūsų tikslas, jūsų pavadinime pritraukti dėmesį. Jeigu jūs parašysit, nu, va, dabar, aš dabar rašau apie ilgus nagus. Jeigu jūs parašysit, vat, jūsų pavadinimą apie ilgus nagus, taškas. Ar jums yra įdomu? Man jau yra liūdna ir norisi išeiti. Realiai. Taigi, jūsų pavadinimas turi būti arba šokiruojantis, arba šaukiantis. Jisai privalo būti įdomus. Dabar iš kur ištraukti tų visų pavadinimų? Kur jų pritraukti? Nu, vat kaip suprasti, kaip tai padaryti? Aš labai dažnai žiūriu į kitus blogus. Aš nežiūriu į nagus. Aš žiūriu, pavyzdžiui, lifestyle blogerių ir idėjų traukiu iš ten. Vat man patikė pavadinimas pačio postų. O, gera idėja, paimsiu savo. Taigi, čia yra neplagiatas, nebijokit, čia yra normali situacija. Jūs čia net neskolinat idėjų. Imat savo idėjų ir adaptuojate savo blogą. Tai yra normaliai, tai yra visiškai normaliai. Jūs nieko nevogėt. Jūs postus tai nevogėt. Todėl, kad kuo daugiau suprasti, kad jūsų tas pavadinimas būtų įdomus, pažiūrėkit, kuo daugiau blogerių ir pažiūrėkit, kaip jie rašo. Norit, žiūrėkit mano, aš turiu va tuos profesionalius blogus ir tie pavadinimai jie traukia. Dar ieškokit blogerių, kurie turi, nu vis tiek matosi, kur yra ryčiai normalus. Toliau. Išlaikykite susidomėjimą, tai yra pagrindinė dalis. Nu, papasakokit, ką jūs ten norit papasakoti apie savo produktą ar paslaugą. Vienintelis, vėl, nu, kartuoju, vienintelis dalykas, ką nerekomenduoju daryti ir atkreipkit, prašau, į tai dėmesį, kad nerašykit labai sunkiai.
Nerašykit tokia kalba, kuria yra nepriimtina. Aišku, aš nesakau, kad reikia kaip iš gatvės, ei tu, nu va tokiu būdu. Ne, jums reikia rašyti kultūringai, bet labai paprastą kalbą. Kodėl aš jums paaiškinsiu? Jūsų skaito labai skirtingas lygis išsilavinimo žmonių. Ne visi turi aukštą arba neaukštą išsilavinimą. Jūs nežinot. Atsiprašau. Ir ką noriu pasakyti, jūs kada kalbėsit su paprasta kalba, jūsų visi supras. Nereikia pasirodyti labai protingai. Toliau dėmesio meistrai ir dėmesio kosmetologai. Nerašom jūsų profesionalių žodžių. Jeigu jūs esat treneris, rašykit profesionalių žodžių, nes taip jūs parodot jūsų profesionalumą. O meistrams reikia atvirkščiai, nes jinai pas mane užsisakė priemonių, mergaitė, kurią daro nagus, nu kaip klientas, daro nagus jau 7 metus. Jinai, nu, paskambinę, sako, nu, nori nusipirkti, nes dabar karantinas, o jinai ten dirba policijoj. Ir jai reikia vis tiek tų nagų, ir jinai vis tiek kažką darys. Aš kaip toks profesionalas paklausiu, ar tau reikia tos rubber bazės. Nu, žmogus nežino, kas yra rubber bazė. Tai kam, kaip sakoma, aš norėjau parodyti save labai protingą. To nereikia daryti. Jums ir dėmesio kosmetologai. Jūs dirba su kažkokia kosmetika. Tie dalykai nėra svarbus. Jūsų kosmetika. Svarbu klientų yra rezultatas. Galima dar padaryti keletą akcentų, kad jūsų, pavyzdžiui, kosmetika ten yra iš kažkokios šalies, ten Izraelis, nežinau, Amerika ir taip toliau. Tai duoda pliusiuką, bet jūsų tie pavadinimai, nu, nieks jų nežino. Ar supratot mane, kad jums nereikia labai profesionalaus tom bendravimu? O atvirkščiai treneriams, kurie planuoja turėti kursų, jiems atvirkščiai reikia profesionaliai bendrauti su žmonėm. Pastatykit man pliusiukų, minusiukų, ar jūs ten gyvi. Ir mes judėsim toliau. Pliusai, ok, supratau, taip apie kalbą. Super, gerai, varom toliau. Noras. Jūs jau taip gražiai papasakot, čia jūs pritraukėt dėmesį, čia jūs afigenai pripasakojot. Aha, įdėjau reklaminį postą. Čia jūs pritraukėt jūsų auditoriją, papasakot super apie jūsų produktą, kad viskas, visio reikia bėgti. Tai va čia jūsų pagrindinė dalis, taip. Jūs formuojat šitą norą. Čia jūsų yra užduotis suformuoti norą. Ir pabaiga, jinai visą laiką vadinasi call to action, veiksmas, jūs jau skaitinot kažką padaryti. Kiek aš daug mačiau tokių postų, kada yra visi tie tris, o ką padaryti neaišku. Kiek daug tokių yra postų. Va čia Justina tokių dalykų labai mėgsta daryti. O ką gale padaryti? Nu, Justina rašo ten, piešia afigenui. Nu, okei. Okay. O ką aš iš tavęs galiu nusipirkti? Nu, parduok, jau pagaliau man kažką. Suprantat mane? Jūs visą laiką, pavyzdžiui, šildot jūs auditoriją, o paskui nieko neparduodat. Tai va šitas call to action, tai yra būtinas dalykas. Būtinas dalykas, kurio, nu, be call to action nėra pardavimo. Jūs nepasiekė savo tikslo. Varom toliau. Tai yra pirmas mūsų tipas mūsų įrašų. Antras tipas mūsų įrašų yra įtraukiantis įrašas Instagram'e, kad sikiems nebūtų nuobodu. Ką čia gali būti? Čia gali būti jūsų kažkokia, kaip jūs, pavyzdžiui, bumerangas dildžiuojat. Jis nieko neparduodat.
Jisai nieko nereiškia, jisai tik parodo, kaip jūs dirbat. Da, nu va čia, sekėjai nėra robotai, čia yra paprasti žmonės, kuriems reikia atsipalaiduoti ir linksmintis. Nu va, kaip jūs ten dildžiuosit nagą, dulkis krenta, afigienai. Čia yra va tas dalykas. Kaip jūs ten masažuojat savo linijų ant veidų, čia yra tas pats dalykas. Suprantat? Tai yra tik tai tam, kad pritraukti vizualiai jūsų sekėjų. Sugalvokite rubrikų. Įtraukite pasyvų skaitytoją, padidinsite lojalumą. Va čia įeina žaidimai, apklausos, konkursai, loterijos, bet jūs nieko neparduodat. Kiek tokių postų turi būti? Nu, kažkur 30-40% iš visų postų. Jūs nieko neparduodat. Čia yra kaip, pavyzdžiui, yra Sahara ir čia yra vanduo. Jūs duodat sekėjų paprastai kontentą, gražų kontentą, kuris nieko nereikalauja ir nieko nenori. Ir tame ir yra mūsų pardavimai. Toliau, trečias, kas ten dusoja? To aš jūsų išjungsiu, tik nežinau, kur palaukit. Matot, kaip aš spaudžiu, net jau pavargot. Taip, o kas čia dusoja, balin, visai liktai išjungta. Nu gerai, jūs galite toliau, aš savo dalyką pasakau. Informacinis įrašas Instagram įgauna abonentų pasitikėjimą. Turite padidinti savo patirtį auditorijos akivaizdoje, dalintis unikalią informaciją. Čia jūs įtraukiat visą informaciją ir parodot sekėjams, kad jūs esat profesionalas. Va čia jūs galit papasakoti. Pavyzdžiui, vat apie tos rubber bazę, kad jos yra labai lastingos, kad jos duoda galimybę nagui aukti gražiai ir taip toliau. Meistras gali papasakoti, kaip nenaudinga naudoti acetoną, nuimant gelinį lakavimą. Jūs parodot labai paprastą kalbą jūsų profesionalumą, bet vėl nieko neparduodat. Ar tie dalykai jums yra aiškus? Blin, kur yra mano čatas, kur aš išjungiau? Sriuža, įdį sudą. Aha. Jau, blin, tu tai būsim, no. Atvliklasi, brolo, čia. Pastatykit pliusukų, minusukų, tuoj aš pamatysiu tą čatą. Aha, taip. Taip, gerai. Gerai. Ir vėl, va tokių įrašų turi būti kažkur 30-40%. Dabar žiūrėkit. Pardavimo procesas susiję iš kelių etapų. Kiekviename iš jų paprastai prarandami kai kurie klientai. Žiūrėkit, aš jums papasakoju, kad yra labai daug, nu, ne, labai daug, yra trys tipai postų. Dabar žiūrėkit, mes jų adaptuosim į šito pardavimo kanalą. Čia, kaip aš ir ryte sakiau, šitą aš nesugalvoju, aš netokia protinga, aš šitą dalyką nesugalvojau. Bet šitą, trikampis šitas, arba piramidė, jinai yra klasikinė piramidė, pardavimo piramidė, kurią praeina žmonės universitetuose arba MBA kursuose. MBA kursai tai yra management ir marketingas, patys geriausi pardavimo kursai, kurie egzistuoja pasaulyje ir jie vedami Amerikoje. Ten kosmosinė kaina, labai norėjau jų praeiti, bet nepraėjau, ten 10 štukų jie kainuoja ir tai yra nu, labai įdomus dalykas. Ir ten jie praeina vat, šitą dalyką. Man asmeniškai apie šitą dalyką papasakojo treneris, coaches, vėl iš patrytą sakiau, aš prieš nagus po universiteto aš dirbau labai didelioje kompanijoje, kurią užsiimdavo pardavimais
ant visos Ukrainos jie parduodavo medikamentus. Nu, įsivaizduokit, lygis kompanijos čia yra, nu, pavyzdžiui, jie ten pardavinėja, Ukraina yra didelė, o jie ten pardavinėja, nu, nežinau, nu, belenkokią aspiriną, pavyzdžiui. Ir kompanija yra labai didelė ir šita kompanija, jinai treniravo savo darbuotojų su atskirais treneriais ir vat pirmą kartą aš šitą dalyką pamačiau ten, tai buvo labai labai seniai, bet sakau, šitie dalykai jie eina dar iš senų laikų ir iš Amerikos. Kada mes su jumis darom bet kokį pardavimą, visas pardavimas, jisai prasideda nuo attention, nuo dėmesio. Mūsų užduotis yra pritraukti dėmesį, taip, pritraukti dėmesį ir pas mus tai būtų vizualas, taip, mūsų Instagram'e. Ir toliau šitą auditoriją, jinai vadinasi šalta auditorija. Taigi, va šitą auditoriją, jinai yra šalta, jinai tik, pavyzdžiui, atėjo pas jūs pasižiūrėti jūsų profilį. Lygiai tą patį galima pasakyti, pavyzdžiui, pas jūs į saloną ateina žmogus, jisai tik tai klausia, kokią procedūrą čia taikot, aš čia gyvenu netoli, lygiai tą patį istoriją. Va čia gyvenu, norėjau jūsų kainos pažiūrėti, jisai pas jūs tai nieko neperka, jisai tik atėjo pasižiūrėti, jisai yra šaltas, va šaltas, raudonas. Toliau, pavyzdžiui, šitas klientas, kuris atėjo pas jūsų saloną, jisai pamatė jūsų kainininką, pamatė, kad vidui salono yra gražus interjeras ir taip toliau, ir jisai jau yra suinteresuotas. Jau yra gimsta mintis, kad, o gal aš padarysiu ten kažkokią procedūrą. Toliau šitas klientas jau nori, aš jau noriu, ir jisai supranta, ką jisai ten nori. Ir paskui yra action, jisai perka. Pirmą dalyką, ką aš noriu jums pasakyti, kad mūsų visi tie postai, pardavimas, įtraukimas ir informacija, jų galima, žiūrėkit, va čia bazuoti. Čia gali būti įtraukimas, va čia yra postai, kurie susiję su įtraukimu, nes jie atkreipia dėmesį. Paskui tie postai, kurie padaro jūsų informaciją, informacinės postas, čia yra va čia ir čia. Informacinės postas, kuris parodo, kad jūs esat profesionalas, jie suteikia klientui mintį va tokią. Interest and desire. Noras ir desire. Susidomėjimas ir noras nusipirkti. Ir jūsų, žiūrėkit, pardavimo įrašas, pardavimo postas, jisai vat yra čia. Action. Matot? Action. Tai vat jūsų pardavimo kanalas, kuris studijuoja kiekvienas žmogus, kuris užsiima pardavimais, jisai pas jūs ir yra už integruotas jūsų Instagram kanale. Va taip veikia pardavimai Instagram'e. Dabar jūs galit vakare pažiūrėti į mano profilą ir jūs 100% matysit visą šitą pardavimą. Kad aš savo klientus pradedu nuo šičia ir traukiu. Op, nusipirka kažką. Aš sugalvojau naują kažkokį produktą vėl. Traukiu vėl. Toliau, čia pirmas dalykas, kad jūs Instagram'e savo postuose integruojat šitą dalyką. Antras dalykas, va šitas, iš pat ryto užmiršau pasakyti, bet visi klientai, kurie buvo nors kažkada su jumis susiję, jie yra šiltesni negu tie, kurie atėjo pirmi. Nebandykit niekada padaryti, taip, kaip čia taip pasakyti, daug paprasčiau padaryti pinigą iš klientų, kurie yra jau jūsų klientai, negu padaryti pinigą iš šaltos auditorijos. Ar tą dalyką supratot? Nes tai yra taip pat sunkus dalykas.
Iš vis, va, šitas šiandienos kursas, jisai yra, va, šiandienos webinaras, jisai labai yra sunkus. Ar supratot? Siūlau, jeigu nesupratot, klausyti dar kartą, nes gali būti taip, kad jūs prarandat mintį, todėl kad jau pavargot. Gerai. Taigi, pavyzdžiui, plius minus, nu, ok, dar paimsim. Šiltas ir šaltas. Šaltas tai yra tas žmogus, kuris arba atėjo pas jūs naujas į profilį, arba tas, kuris prabėga šalia jūsų saloną ir pasižiūrėjo jūsų kainininką. Nes jisai dar nepasiruošė nusipirkti. Jisai šiaip savo prabėgė. Pasižiūrėti, ai, va, ten yra kažkoks salonas, man įdomu. O tas klientas, kuris, pavyzdžiui, jau pas jūs yra lakuoja kažką, jūs jam galit siūlyti daugiau jūsų produktų. Vat jisai pas jūs lakuoja, tai jūs jam galite pasiūlyti, pavyzdžiui, modeliavimą. Ir daug yra daugiau variantų, kad jisai sutiks, negu tas klientas, kuris yra čia. Tai dar kartą. Jeigu jūs planuojat padidinti jūsų pardavimų pinigą, nu vat 10-15% padidinti jūsų čekį, pasiūlykite tiems patiems klientams, kurie jau yra jūsų klientai, procedūros, kurios yra brangesnis. Tai vadinasi integravimas CRM sistemos. Labai dar vienas sunkus dalykas CRM sistemos, bet nu, čia yra iš marketingo. Esmė yra tame, kad aš jums nupiešiau vat, visą šitą istoriją ir papasakau, kaip čia veikia Instagram'e. Dabar dar vienas dalykas. Kada pas jūs ateina labai daug sekėjų, nu, pavyzdžiui, ateina 100, jie atkreipia jūsų Instagramą, 100 žmonių atkreipia jūsų postus, tai kiekvieną etapą, kurį jūs vedat, jūs prarandat kažkiek žmonių. Čia yra normali situacija, kad nebūtų šoko, nes jūs pritraukėt 100, čia iki interesų daėjo pas jūs 90, paskui eina mažiau, mažiau ir perka, nu, pavyzdžiui, 10. Tai yra net gera statistika, kada perka 10. Todėl be ašarų, tai yra normaliai, čia yra pardavimai, taip ir turi būti. Einam toliau ir integruojam tą patį istoriją, integruojam dar į mūsų pardavimo kanalą. Integruojam apie Instagram, nes mes čia kalbėjom su jumis apie saloną. Čia pas mus klientas atbėga, čia jisai jau pasidėjo, pagalvojo pas save namuose padaryti lakavimą suinteresuotas, čia jisai jau skambina jums ir daro vizitą, o čia jisai jau ateina ir palieka jums pinigą. Va taip vyksta mūsų pardavimas. Toliau, kaip Instagram'e? Pas mus ateina klientas, taip, ta pati istorija, tik tai čiučiut kitaip. Ateina klientas, jisai vadinasi, ne klientas, ateina šalta auditorija, kuria buvo suinteresuota. Šita šalta auditorija vadinasi lead. Kad jūs būtum labai pratingos, kad jūs praėjot Instagram kursiuką, tai jūs galėsit papasakoti, pas mane atėjo labai daug lydų, tai va čia yra pokalbis apie šitą dalyką, lydai. Atėjo lydas, jisai yra šaltas ir raudonas. Paskui, ką jūs galite siūlyti arba salonuose, arba per Instagram, per jūsų pardavimą kanalą. Kad greičiau šitą žmogų padaryti ir davesti iki šyčią. Kad tai padaryti greičiau. Siūlykite kažką pigiau arba labai labai pigiai arba nemokamai. Tai galima postuose siūlyti. Nu, vat pavyzdžiui, čia yra trenerių. Nu, vat ant grinai ant praktikos. Čia yra trenerių. Aš matau, čia yra Živylė, Justina. Kaip mes galim padaryti? Nu, dabar, pavyzdžiui, yra online kursai varo, tik tai online kursai ir varo.
Jūs galite sukurti labai pigų kursą, valandą laiką ir pasiūlyti savo klientams, sekėjams tokį bandomąją kursiuką. Lygiai tą patį galima daryti ir gyvai. Parduokit per jūsų tą pardavimo postą labai pigų kursą, bandomąjį kursą. Kažką papigiai. Va taip aš žinau, daro vieną kompaniją, jie daro, taip ir vadina, bandomasis manikiūras. Taip jie pritraukia dėmesį ir padaro kuo daugiau prisilietimo prie jūsų įmonės. Kaip tai galima pasiūlyti būtent nagų meistrų? Pasiūlykit kažkokią procedūrą, kurią yra pigesnė. Nu, pavyzdžiui, tas pas gėlinės lakavimas. O paskui, kada jūsų klientas jau tapo šiltesnis, pirmą kartą jisai jau pas jūs buvo, galite pasiūlyti brangesnę procedūrą, pavyzdžiui, prie auginimo. Jūs galite visą šitą, ką aš pasakoju, adaptuoti ir ant savęs, nu, vat, ant bet kokios procedūros. O kosmetologas ten iš vis, ten galima, taip, toks gali būti adaptavimas. Ten galima pasiūlyti, pavyzdžiui, kažkokios kaukytės, o paskui galima pasiūlyti abonentų. Nu, tipo 10 vizitų, pilnas kursas, ten iš vis įmanoma traukti pinigą iš tų klienčių. Non-stop, ten galim pasaką be galo. Iš tikrųjų, tokią pasaką be galo gali kurti ir meistras. Tik tai sakau, jums reikia labai daug kartų išklausyti mane ir integruoti visą, ką aš pasakau, į jūsų darbą. Nu, taip, žmogus su jumis prisilietė prie jūsų, taip, prie jūsų įmonės kabineto ir žmogus paėmė kažką pigiai. Paskui jūs matot, arba nusipirka abonentą, arba jūs siūlot brangesnę paslaugą. Viskas, žmogus yra pastovus klientas. Mes tokių klientų ant mūsų priemonių turim labai daug, kurie visi eina palei visą šitą piramidę. Dabar pasakykit, ar supratot šiandienos pamoką? Čia dar ne viskas, ar šitą dalyką supratot? Aš bandžiau labai paprastai papasakot, labai. Bet jeigu aš nepripasakosiu jums apie šitą piramidę, jūs nežinosit realiai kaip, čia ne žaidimas su jūsų smegenimis, čia yra normalus dalykas, čia yra gyvenimas. Tai vat taip yra gyvenimas, jisai yra toks. Ir visos įmonės jūsų taip veda. Va dabar paimsim, dabar ne mūsų, o paimsim kompaniją, aš vėl su to L'Oreal'iu, negaliu sustoti. Pavyzdžiui, mes su jumis pamatom reklamą per televiziją naujo telefoną. Reklama, ką padaro? Jinai atkreipia dėmesį. Sekantis. Man jau yra įdomu, aš jau ieškau internete, ką daro tas telefonas, kuom jisai yra stebuklingas. Paskui, aš pažiūrėjau YouTube'ą, aš taip ir nusipirkau va šitą paskutinį tą Samsungą. Pažiūrėjau labai daug video YouTube'e, koks jisai bus, man pakingą pasižiūrėjau. O, viskas, noras, aš jį jau noriu. Ir vyksta actionas. Tai jūsų užduotis adaptuoti visą, ką aš pasakoju, ant jūsų postų. Ir aš jums prieš tai papasakoju, kaip tai daroma. Kad tai daryti, kad tai padaryti labai light, kad nebūti nuobodi, kad jūs kišat reklamą. Jūsų užduotis 30%, 40% dėti va tokių postų. Ir vėl, čia Justinai ir treneriams ir mergaitėms, žiūrėkit, jeigu jūsų arkliukas yra dizainai, varom kol kas ant dizainų, jūsų užduotis pritraukti dėmesį. Jeigu jūsų arkliukas yra, nežinau, ten, modeliavimas, varom tik ant modeliavimo. Papasakosiu vieną dalyką, iš ryto užmiršau. Žiūrėkit, nu, vat, Živylė, jūs žinot, Justina žinot, aš labai senas treneris,
Bet man buvo sunku grįžti į Lietuvą, būtent, nu, kad į mane atkreiptų dėmesį. Nes tų arkinių nagų po manęs, man mokinės, yra labai daug tokių trenerių. Nu, daro tą patį per tą patį realiai. Ką aš sugalvojau? Aš sugalvojau, kad aš darysiu kursus viršutinių formelių ir darysiu kitaip. Aš sugalvojau maratonų. Aš padariau savo tą arkliuką, aš suradau savo tą radziną, atkreipiau dėmesį žmonių, kad aš moku tai daryti ir dabar mes galim jau parduoti bet ką. Nu, aišku, ne bet ką, bet jūs suprantate, ne? Pradėkit, jeigu jūs pradedat savo tą kelią, jūsų užduotis pritraukti ant vienos temos. Tada jūs žmonėm rodot, kad jūs esat profesionalas ant vienos temos. Lygiai tą patį galiu pasakyti ir meistrams. Jeigu kol kas jūsų tema yra lakavimas, siūlom kol kas lakavimą. Traukiam sikėjų, kad aš aфиgena esu lakavime ir manikiūrė. Rodykit ten makro visokių, rodykit kutikulų prieš ir po. Neprofesionaliai, aš turiu omeny, nesu profesionaliai žodžiais. O būtent, nu, pavyzdžiui, nu, man nepatinka asmeniškai, kada yra labai daug tos kutikulos prieauga. Arba ten kramtyti nagai. Suprantat, aš... iš tikrųjų, klasikinius nagus aš dabar darau per viršutinių formelių kursą, ten daug yra, bet aš vėl sakau, čia yra atskiras dalykas, jūs, Justina, gali daryti būti su paprastom formeliu. Esmė tame, ne? Ar supratot, kad taip, kada tu rodai, kad tu esi vienam dalykė profesionalas, tau paprasčiau yra įeiti į rinką. Lietuviška rinka, būtent treneriai, nai tokia yra perpildyta. Žiauriai, žiauriai. Dabar šiuo metu kiekvienam gale yra trenerių. Bet matot, visi tie dalykai, ką aš jums pasakoju, jie padės jums įeiti į rinką. Lygiai tą patį. Meistrų rinka, jinai yra perpildyta. Bet jeigu jūs darysit viską, ką tuos žingsnius, jums nebereikės nei bijoti, kad pas jūs nebus klienčių, nes jų pas jūs visą laiką bus. Ir jūsų kaina bus kitokia. Ar tas dalykas suprantamas? Pliusiukus, minusiukus. Kad reikia surasti vieną savo tą arkliuką. Jisai neprivalomai turi būti jūsų arkliukas. Nes matot, pavyzdžiui, aš moku ir piešti. Bet, sakau, reikia įeiti su vienu dalyku į rinką. Ir paskui jums bus, jūs įkišit, čia grubiai taip, parduosit belenką. Gerai, šitą dalyką supratot. Dabar tai, ką mes matom, tai yra pardavimo postas, klasikinis, nes įtraukimas ir informacinis įrašas, tai viskas priklauso labai nuo vizualo. Apie vizualą mes kalbėsim rytoj. O pardavimus mes kalbam šiandien. Labai mažai mes kalbam, iš tikrųjų, ne tiek, kiek norisi, bet Esmė yra tame, kad labai mažai kas moka parduoti ir labai mažai kas tai daro. Todėl čia bus pas jūs įeisi jūsų projektą, kurio, čia neprivalome, čia jūs kaip norite, čia daroma dėl jūsų. Jūs galėsit pristatyti mums tiesioginių būdų per Zoom'ą, tai bus jūsų projektas ir jums reikės pateikti jūsų įrašą, jūsų postą būtent pardavimo. Nes, sakau, pardavimas yra kažkodėl pas sunkiausias dalykas. Visos arba deda tik reklamą, kurie neturi, tik reklamą skaityti labai yra sunku. Taip, ir aš tai darau, kada aš labai pavargstu. Vat, kada jūs matot, grinai tik reklamą, čia žana, viskas, jau numerė ten kažkur.
Taip, grįžtam, pardavimo postas. Čia yra jo struktūra, kurią aš jums pasakojau. Žiūrėkit, kam reikia kurso Extreme Nails? Jau yra įdomu, tai kam to kurso durno reikia? Taip, nu kam man tas kursas? Čia yra sustatyta, kam jisai reikalingas šitas kursas. Toliau, jau nori ir vyksta pardavimas. Žiūrėkit, jau nori, čia aš pasakau galimybę, čia aš formuoju norą. Žiūrėkit, pavadinimas, pagrindinė dalis, formuojam norą, registracija, call to action. Dažniausiai, kada jūs tai darot, pas jūs nėra va šito dalyko, call to action. Nu čia dažniausiai, ką aš matau. Arba jūs iš vis nieko neparduodat ir tokių postų nedaro. Todėl, mergaitės, namų darbai yra tokie, kad sudaryti, sukurti vieną postą ir parduoti jūsų produktą ar paslaugą arba kursą. Vienintelį dalyką, mergaitės, dar kartą sakau, jūsų grupė yra 20. Aš tikrai nesuspėsiu perskaityti, nes aš, nu, jūs nesivaizduot, kiek aš dirbu, aš beveik neturiu išeiginių. Aš, mano išeiginė yra tik tai šeštadienis, aš nesuspėsiu perskaityti. Dėkit tokių postų į grupę ir dalinkitės ten. Jums mergaitės pasakys nuomonę, patinka jums ar nepatinka. Aš asmeniškai nepatikrinsiu, nu nesuspėsiu. Vienintelis dalykas, kur jūs galite paimti mano dėmesį, tai bus tie projektai. Projektai jums reikės pristatyti jūsų vaizdą, padaryti skrinšotą jūsų profilio. Mes pažiūrėsim jūsų vardas, nu, kaip apiformintas jūsų profilas, taip, aprašymą pažiūrėsim. Ir toliau mes judam į mūsų projektą, įeina šitas postas. Kad ar jūs integruojat visą sistemą, ar darot tai, ar nedarot. Taip, kokių klausimų turi? Surašykit man klausimus. Justina, dabar šnekėjau daugiau apie pardavimus, iš tikrųjų. Jeigu tai yra sunku, klausykit manęs daug kartų. Kad duoti, vat paduoti taip jums medžiagą, aš studijavau kažkur 3 metus. Ir ne vieni kursai, aš iš pat ryto sakiau, aš į Instagramą investavau nuo 3 iki 5 tūkstančių, aš net negaliu paskaičiuoti. Labai daug kursų praėjau, labai daug. Ir todėl, nu, sakau, yra rezultatas, jisai yra. Taip, gerai, turit klausimų, neturit, rašykit, aš laukiu. Ir mes galėsim šiandien pasibaigti, arba rašykit pliusiukus, ar aišku, ar neaišku. Namų darbas yra vat, šitas postas. Taip, super, nes tokios info trūksta. Taip. Taip, mano užduotis yra, kad jūsų plaukai ant galvos, kad jie nudegtų, kad jūsų smegenės ten vidui degtų. Man pačiai asmeniškai labai patinka ta būsena, kada aš pati va tokioj situacijai. Man atrodo, kad aš studijuoju ir man yra įdomu ir aš suprantu, kad tai man reikia. Nes tai padeda. Tai man žiauriai patinka va tokia būsena. Labai. Слышишь, а включи этот камеру, чтобы не как-то включить ее. То есть, когда помотисим венский, то... Да. Я говорю им, слышишь, говорю, моя задача, чтобы у вас волосы на голове горели сейчас. Пишет, у меня и так на голове мало волос. Вот если su mezoterapija, va. O, mezoterapija labai dievinu šitą dalyką. Aš po akim jau 2 kartų dariau, man labai patinka viskas. Važiuoju pas jūs. Stova, gerai, nufotkinsiu. Gerai, parodysiu. 10 geriau. Su meza, man meza žiauriai patinka dalykas.
Blin, aš dabar, nu, moteriški tokie dalykai. Aš taip dabar vargstu nuo to, kad nėra dabar kosmetologo, aš norėjau jau, blin, dar... Bez razinės. Aš taip norėjau dar